Šiandien žiniuose, skirtingai nei Estija, Lietuva dėl išaldyto Rusijos turto nesiims jokių savarankiškų iniciatyvų, sako Bilotaitė. Kelininkai raportuoja, daro ką gali, bet per pūgą vairuotojai irgi neturėtų iš jų tikėtis, kad pagaus kiekvieną snaigę. Buvęs Grybauskaitės bendražygis ir svarbiausias Lietuvos bankininkas Vasiliauskas palieka Šimonytę ir išvyksta į Vašingtoną, kur sau išsirūpino svarbų postą. Pristatyti Vilniaus 700 metų jubiliejaus renginiai. Ir muziejus pralaimėjo ginčą su buvusiais Gedimino kalno tyrėjais, dabar svarsto bylinėjimąsi tęsti, tačiau darganų ardomam kalnui nuo to negeriau. Europos komisijai delsiant apsispręsti centralizuotai, Estija šią savaitę paskelbė, kad sieks nacionalinių sprendimų pradėti naudoti įšaldytas Rusijos lėšas Ukrainos atstatymui. Tuo metu Lietuva neketina sekti Estų pavyzdžių ir imtis kokiu nors savarankiškų sprendimų šiuo klausimu. Kad dėl išaldyto Rusijos turto bus laukiama bendrų ES sprendimų, šį ryt pareiškė konservatorė vidaus reikalų ministrė Agnė Bilotaitė. Pirmas dalykas, ką mes dabar darome labai nuosekliai, tai mes siekime šitų bendrų sprendimų, kad jie būtų europiniai, koordinuoti, nes tada jie yra patys efektyviausi. Gruodžio pabaigoje vidaus reikalų ministerija skelbė, kad Lietuva iš viso yra areštavusi 87 milijonus eurų Rusijos ir Baltarusijos įmonių lėšų. Finansinių nusikaltimų tyrimo tarnyba iki gruodžio 20 dienos tarptautinės sankcijas pritaikė 16 Lietuvoje veikiančių juridinių ir fizinių asmenų. Išaldytos 9 įmonių iš Rusijos bei 6 įmonių ir vieno fizinio asmens iš Baltarusijos lėšos. Tarp 16 sankcionuotų įmonių yra bendrovės Interrao Lietuva, Lifosa, Eurochem Logistics International, Fosa Agro Baltic, Vidmantai Wine Park ir kitos. Šalies keliose savaitgalį eismo sąlygos bus sudėtingos, ypač šiaurės ir rytų Lietuvoje, įspėja kelininkai. Ir raportuoja, daro ką gali, bet per pūgą vairuotojai neturėtų iš jų tikėtis, kad pagaus kiekvieną snaigę. Sudėtingiausia yra tai, kad vairuotojai iki galo nesupranta, kad snygio metu ant dangos gali būti sniego ir nepasirinko to saugaus greičio, nesusiplanuoja tos kelionės šiek tiek ilgesnės, nepasižiūri eismo informacijos centro pranešimų, nepasižiūri, kas yra planuojama, nepasižiūri prognozių, nes galim priberti labai daug druskos ant dangos, bet druska esant ant dangos netirpdys sniego sluoksnio. Tai priklauso nuo intensyvumo ir taip toliau, tai svarbiausia užtikrinti valymo darbus. Reikalavimai yra tokie ir iš tikrųjų logika yra tokia, kad ant dangos gali susikaupti aukščiausiam priežiūros lygį iki 4 cm puraus šlapio sniego. Ir tai yra visiškai normalu ir vartotojas, kas važiuoja pūgos metu, turi suprast, kad net ir fiziškai nėra įmanoma užtikrinti tiek daug švariai taip nuvalyti kelią arba pagauti sniegą. Pakaunėje įsikūrusios kelių priežiūros įmonėje šiandien lankėsi susisiekimo ministras. Jis ryško optimizmu ir negailėjo kelininkams pagyrų. Lietuvoje yra paplitęs toksai mitas, kad kelininkus žiema ir skirtingi orai užklumpa netikėtai. Tai aš tiesiog noriu jį paneigti, nieko panašaus nėra. Kelių būklė Lietuvoje prognozuojama 8 valandų laikotarpiui į priekį. Kiekvienas kelininkas, barstytuvas, kaip ir čia matom, programui labai aiškiai mato, ką reikėtų padaryti. Bet vairuotojai turbūt turi suprasti vieną dalyką, kad jeigu mes turime pūgą, kelių nuvalyti vienu metu yra neįmanoma. Kelių priežiūra yra tam, kad padėtų vairuotojams. Ir natūralu, kai oro sąlygos yra iš tiesų išskirtinės, neįlinis, nepaisant to, kad yra paruošta viską daryti, yra prevenciniai darbai vykdomi, kartais tikrai galime ant kelio matyti sniego, kartais net galime matyti daug, bet tai reiškia, kad po kažkurio laiko tas sniegas bus nuvalytas. Kitas dalykas, ką aš irgi labai dažnai girdžiu ir iš labai daug ir iš gyventojų, ir iš politikų, kaip čia yra, kad sninga, bet mes nematėme barstytuvų ar valymo priemonių valančių kelio. Tai aš galiu labai atsakingai pasakyti, kartais nematote dėl to, kad jau jisai pravažiavęs prieš tai ir jisai pasirūpino, kad tuo keliu, nors jisai kartais gali būti sunkiai pravažiuojamas, jūs vis dėlto galėtumėt pravažiuoti. Druska, kad ir nebepigė baltarusiška, bet brangesnė marokietiška, kelininkai sako, apsirūpinę pakankamai, dėl šventos ramybės užsakys dar daugiau. Žinokit, druską mes užsiperkam dar gerokai prieš sezono pradžią, mes jau turbūt vasaros pabaigoje, rugsėjo pradžioje jau turim pilnus sandėlius.
tam, kad na, pasiruošti sezonui iš anksto ir turėti jos tiek, kiek reikia. Maža to, mes iš savo tiekėjo reikalaujam, kad jis turėtų tam tikrus atsargų buferius kažkur tai Lietuvoje. Tai įprastai per metus mes panaudojam 100 virš 100 000 tonų druskos. Tai šiais metais tokį kiekį mes ir turėjom užsipirkti prieš sezoną, o dabar, matydami, koks yra žiemos intensyvumas, darom papildomus pirkimus. O kiek dabar jos nupirkta? Papildomai? Šiuo metu planuojam pirkti dar 70 000 tonų, tam, kad na, tikrai sandėliuose nepritruktų. Natūralu, tai kainuoja daugiau, bet faktas, kad ta marokietiška druska, kurią mes čia matome, kaip ir kelių priežiūros ekspertai sako, jinai veikia lygiai taip pat gerai, o netgi kai kuriais atžvilgiais ir geriau, nes granulės didesnės ir ilgiau išlieka ant kelio. Bet aš manau, didžiausiai iššūkiai tai turbūt yra susiję su klimato kaita. Įvertinus tai, kiek yra išbarstyta druskos vien tik tai na, lapkričio, gruodžio mėnesiais ant mūsų kelių ir kelių priežiūros vadovas pakomentuos, skaičiai yra kelis kartus didesni negu metai prieš tai. Kelininkai sako, atlikė eksperimentus ir įsitikinę, kad visos druskos tirpsta vienodai, tačiau sako, kad reikalingos druskos kiekiai smarkiai išaugę. Šį sezoną pusę jau sunaudojo. Šiemet daugiau dėmesio nei iki šiol skiriama trečiojo lygio keliams, jungiantiems didesnius miestelius. Per lapkričio gruodžio mėnesius mes išbarstėm 52 000 tonų druskos ir dar 25 000 tonų įvairių mišinių, smėlio druskos mišinių. Tai tas kiekis, lyginant su ankstesniais metais, na, yra tikrai įspūdingai didelis. Palyginimui praeitais metais tuo pat metu buvo išbarsyta sąlyginai tik 30 000 tonų druskos. Tai šiais metais yra tikrai daugiau jos barstoma. Bet gal atkreipsiu dėmesį, kad tos druskos daugiau išnaudojam ne tik dėl sudėtingų oro sąlygų, bet tame tarpe ir dėl to, kad priežiūros lygis kai kurių kelių yra pakeltas ir mes ten darbus turime atlikti intensyviau. Kiek pamenu, sudėtingiausia, turbūt dažniausiai tas pasitaiko Ignalinos rajone, tenai vat, būna dažniausiai to sniego daug ir atsimenu, vat, iš šių metų pavasario mes kitose Lietuvos regionuose jau kalbėjom apie vasarinius darbus, o tenai man kolegos siunčia nuotraukas, klausyk, sako, kokie vasariniai darbai, pas mus dar sniego pusnis, tai vat, ten turbūt intensyviausiai sninga. Kelius šalyje valo daugiau kaip 300 įvairių specialiai tam skirtų transporto priemonių. Intensyviausiam dienom, kiek pamenu, dirbo virš 300 technikos vienetų. Mes savo parke turim 350 sunkvežimių subarstymo įrangą ir antrą tiek sunkiosios technikos traktoriai, greideriai, kurie esant poreikiu galėtų irgi išvažiuoti į kelius. Tai na, vat praeitą šią naktį konkrečiai dirbo apie 200 technikos vienetų. Iš viso kelininkam šalyje tenka prižiūrėti 21 509 km kelių, jie suskirstyti į 5 lygius. Šią žiemą sudėtingiausia buvo gruodžio viduryje, kai visoje šalyje snigo ir pustė 8 paras iš eilės. Vienas svarbiausių ankstesnės prezidentės Dalios Grybauskaitės bendražygių, pagrindinis Seime įstrigusios prieštaringai vertinamos dėl neatitikimo konstitucijos nuostatoms, valstybės tarnybos reformos rengėjas, premjerės patarėjas Vitas Vasiliauskas palieka Ingridą Šimonytę nesuka ienas kuo toliau nuo Lietuvos. Šio mėnesio viduryje pradeda darbą Tarptautinio valiutos fondo valdyboje Vašingtone. Šiandien yra paskutinė jo darbo diena vyriausybės kanceliarijoje. Vasiliauskas TVF valdyboje 2023-26 metais atstovaus Šiaurės ir Baltijos šalių grupei. Tai pirmas kartas, kai jai atstovaus Baltijos šalių deleguotas atstovas. Į šį postą tuometinis Lietuvos banko valdybos pirmininkas Vasiliauskas paskirtas dar 2021 metų kovą bendru 8 Šiaurės ir Baltijos šalių centrinių bankų sutarimu. Grupiai priklauso Lietuva, Latvija, Estija, Danija, Islandija, Norvegija, Suomija ir Švedija. Vasiliauskas pakeis kadenciją baigusi Suomijos atstovą. Pagal Šiaurės ir Baltijos šalių susitarimą teikti savo kandidatą į grupės vykdomojo direktoriaus poziciją šalis gali rotacijos principu. Vadovaudamas Centriniam bankui, Vasiliauskas 2011-21 metais buvo TVF valdytojų valdybos narys. Vilniaus miesto savivaldybė pristatė sostinės 700 metų jubiliejaus renginius. Sukaktį miestas švenčia su šūkiu Vilnius jaunas. Jubiliejai pasirinkti įtraukta per 100 partnerių, o pagrindiniams renginiams pasirinktos dvi datos. Sausio 25-oji, kai Vilnius pirmą kartą buvo paminėtas istoriniuose rašytiniuose šaltiniuose, ir Liepos 25-oji, minint Vilniaus globėjo Švento Kristoforo dieną.
Vilnius yra laimingas miestas ir dėl to, kad turi privilegiją švęsti savo gimtadienį ne tada, kai kažkas jį paminėjo kažkur, bet tada, kai mes patys save paminėjom tame kontekste, kokiame ir norime save matyti ir užprogramavome save ateičiai ir ateities gyvenimą. Vienas pagrindinių šventinių renginių sausio 25-28 dienomis vyksantis šviesų festivalis. Žadama, kad tomis dienomis miestas virs modernaus meno galeriją po atviru dangumi. Miesto skveruose ir kiemuose iškils instaliacijos transformuojančios architektūros objektus, o gatvėse pasklis ryški šviesa. Šiais metais bus dar įspūdingesnis negu anais metais, nes na, tikrai jubilėjiniai metai įpareigoja. Dar vienas ryškus šventės akcentas numatomas Liepos 25 dieną Vingio parke. Ten vyks festivalis Jaunas kaip Vilnius. Vilniaus globėjo Švento Kristoforo dieną bus rengiami nemokami muzikos pasirodymai. Iki vasaros Vilnių planuojama parodyti visiems šalies moksleiviams. Galbūt mums atrodo, kad savaime aišku, kad jeigu Vilnius yra Lietuvos sostinė, tai kiekvienas jau čia ir pabuvojo, bet tai iš tikrųjų nėra tiesa ir toli gražu ne visi Lietuvos moksleiviai yra aplankę Vilnių. Tai norisi, kad per šiuos metus kiekvienas Lietuvos moksleivis aplankytų Vilnių, tai tikrai labai atsakingai ruošiamas, jau paruoštos yra specialios programos pagal amžiaus grupės. Seimas 2023-osius yra paskelbęs Lietuvos sostinės Vilniaus ir Gedimino laiškų metais. Pažymint tai, kad 1323 metų sausio 25 dieną Vilniaus miestas pirmą kartą paminėtas rašytiniuose šaltiniuose. Lietuvos didžiojo kunigaikščio Gedimino rašytame laiške Europai. Minėtų laiškų pirkliai, kariai, amatininkai, žemdirbiai ir dvasininkai iš viso pasaulio, ypač Liubeko, Štralzundo, Brėmeno, Magdeburgo ir Kelno, buvo kviečiami atvykti ir apsigyventi Lietuvoje. Vilnius savo jubilėjinį gimtadienį pradėjo švęsti dar 2021 pradžioje. Visi miestai prasideda nuo legendos, legendos daro mums įtaką ir jos mus užkoduoja. Lietuvos nacionalinis muziejus pralaimėjo teisminį ginčą su Gedimino kalno tvarkybos darbų projektą parengti turėjusią Hidroterą. Tačiau svarsto šį sprendimą skųsti. Dėl ginčo su kalno tyrimus atlikti turėjusią įmonę iki šiol yra strigę esminiai Gedimino kalno tvarkymo darbai. Įmoniai ir valstybinėms institucijoms nesutarus ar planuojamiems darbams pakanka tik tvarkybos, ar reikia ir statybos leidimų, muziejus su šia įmone 2021 metais nutraukė sutartį. Bendrovė šį sprendimą apskundė teismui. Institucija tvirtina, kad vykdydamas darbus be minėtų leidimo, muziejus būtų nubaustas už nelegalias statybas ir prarastų teisę naudoti šiam projektui numatytus ES pinigus. Pranešama, Gedimino kalno būklė šiuo metu yra santykinai stabili, nepaisant jau kurį laiką vyraujančių nepalankių orų. Pasak muziejaus, kol nebus įgyvendintos ilgalaikio sutvarkymo projekte numatytos priemonės, kalno būklė išliks priklausoma nuo oro sąlygų. Sausio 7 dieną daug kur pasnigs, dieną vyraus nedidelis sniegas, išliks slidu, vėjas rytų pietryčių 7-12 m per sekundę, naktį pajūryje gūsiai 15 m per sekundę, temperatūra naktį 8-13, šiaurės rytinėje pusėje 14-19 laipsnių šalčio, dieną 3-8, šiaurės rytiniuose rajonuose 9-14 laipsnių šalčio.